Šiandien kviečiu pamastyti apie vieną iš didžiausių gyvenimo paslapčių. Tai yra mūsų ateitį. Visi mes kartais susimąstome, kas mūsų laukia rytoj, kitą savaitę ar po metų. Ar bus mūsų gyvenimas laimingas, sėkmingas, ar įvyks tai, ko mes laukiame, ką planuojame, apie ką svajojame. Šie klausimai mus lydi kasdien, bet Biblija moko, kad ateitis mums nėra atskleidžiama. Šiandien pasiaiškinkime, kodėl taip yra ir ko galime iš to išmokti. Pirmiausiai mes turime suprasti, kad Dievas yra laiko ir visatos kūrinijos viešpats. Apreiškimo knygoje 22 perskiriame viešpats sako: aš esu alfa ir omega, pirmasis ir paskutinysis, pradžia ir pabaiga. O per pranašą Izaiją viešpats mums praneša: apreiškiu pabaigą nuo pat pradžios, iš anksto paskelbsiu, kas dar įvyks. Tariu, mano užmojis bus įvykdytas, aš įvykdysiu visą, kas sumanyta. Tai reiškia, kad tik Dievas žino viską, kas buvo, kas yra ir kas dar bus. Mūsų žmogiškas supratimas yra ribotas. Mes nepripažįstame tai, nenorime to pripažinti. Atrodo, kad mokydamasi išminties mes išmoksime ir suprasime, tačiau taip nėra. Mokytojo knygoje parašyta: visa, ką jis daro, tinkama tam laikui. Be to jis įdegė amžinybę į jų širdį. Bet žmogus negali perprasti nei pradžios, nei pabaigos to, ką Dievas daro. Dievas sąmoningai palieka kai kuriuos dalykus už mūsų supratimų ribų. Kodėl? Tam, kad mes išmoktume pasitikėti juo, o ne savimi. Naujajame testamente Jėzus moko savo mokinius pasitikėti Dievu visuose savo žingsniuose. Jis ragina mus nesirūpinti rytdieną, nes rytojus pats pasirūpins savimi. Tai nėra kvietimas nieko nedaryti ar tingėti ir nieko neveikti. Tai raginimas tikėti Dievu. Tikėti, kad Dievas rūpinasi mumis ir mūsų ateitimi. Nežinia dėl ateities moko mus pasikliauti Dievu, kuris myli mus labiau nei galime įsivaizduoti. Kaip geras tėvas, jis nori, kad mes kliautumėmės jo vedimu. Pasitikėtume juo, net jei kelias nežinomas ir mums nesuprantamas. Jei viską žinotume iš anksto, tikėjimas būtų nereikalingas. Tačiau nežinomybė stiprina tikėjimą ir moko mus pasikliauti Dievo vedimu. Evangelijose Jėzus kalba apie savo antrąjį atėjimą, bet tuo pačiu sako, kad tos dienos ar valandos niekas nežino. Nei dangaus angelai, nei sūnus, tik tėvas. Ši žinia mus moko, kad ne viskas mums turi būti žinoma. Yra dalykų, kuriuos žino tik Dievas ir mes turime tai priimti su nuolankumu ir pasitikėjimu. Jėzus ragina mus būti budriems ir pasiruošusiems. Tačiau jis neatskleidžia visų detalių, nes svarbiau yra mūsų tikėjimas, o ne žinojimas. Mes turime gyventi taip, tarsi jis sugrįžtų bet kurią akimirką. Tai skatina mus būti tikrais jo sekėjais kasdien, kiekvieną akimirką. Dažnai gyvenime mes būname nepasiruošę netikėtumams ir daug ką suprantame per vėlai. Dažnai sunkumai mums uždengia akis ir mes nebežinome, ką daryti, kaip pasielgti. Nežiūrinti tai, kaip mums dabar sunku, atsisukę atgal, mes suprasime, kad sunkumai mūsų gyvenimą padarė geresnį. Ir mes patys tapome geresni, tvirtesni, kantresni. Mylimieji, mūsų nežinojimas, kas bus rytoj, nėra atsitiktinumas ar Dievo abejingumas mums. Tai yra jo išminties dalis. Jo išmintis kviečia mus į gilesnį pažinimą ir pasitikėjimą. Mūsų gyvenimas yra Dievo rankose ir nors mes nežinome, kas bus rytoj, mes galime būti tikri, kad Dievas jau yra ten,
laukia mūsų ir ruošia mums geriausią kelią. Visada prisiminkime, jei viskas vyksta pagal mūsų planą, tai yra Dievo malonė. Jei viskas vyksta ne taip, kaip mes norime, tai Dievo apsauga. Tad vietoje to, kad bijotume ateities, stiprinkime savo pasitikėjimą Dievu. Darykime tai, kas yra teisinga jo akyse ir kasdien siekime jo karalystės. Leiskime Viešpačiui vesti mus ir pasitikėkime, kad jo planas mūsų gyvenime yra tobulas. Amen. Taip, kad būna. Amen.